Uh, the apparition began 24 of June 1981. Apreiškimai prasidėjo 1981 metais, birželio 24 dieną. In that moment, I was very busy with my mother-in-law. Aš buvau tuo metu labai užimta su savo vyro motina. She was very ill. Jinai labai sirgo. And during her permanence in hospital, ir jos buvimo ligoninėje metu, she sleep a little. Jinai mažai miegodavo. And I go down to take a coffee and some newspaper. Ir aš tuomet nusileisdavau išgerti kavos ir paskaityti kokį nors laikraščių. I found one newspaper open. Aš radau vieną laikraštį ir jį atvėriau. And I was shocked. Ir aš buvau šoke. At Medjugorje appeared Our Lady. Medjugorje pasirodė Dievo motina. I saw 6 visionary. Aš mačiau 6 regėtojus. And I responded with my heart. Ir tiesiog buvo atsakas mano širdyje. It was true for me. Tai buvo tiesa man. But I was very surprised. Bet aš buvau labai nustebinta. I called my father. He was not in Medjugorje because we live as refugees far from Medjugorje until my birth. Aš paskambinau savo tėvui, jisai nebuvo Medjugorjėj, nes mes labai daug laiko gyvenome ne Medjugorjėj, dėl to, kad mes buvome pabėgėliai. And father said to me, yes, Mirjana, it's true. Ir tėvas man pasakė, taip, tai tiesa. But our relatives have a very hard life in this moment. Bet mūsų giminaičiai turi sudėtingą laiką, kai kurie yra kalėjime. Because the communists come immediately to Medjugorje to see what happened here. Iš karto atvyko į Medjugorję pasižiūrėti, kas čia vyksta. And my father said, ir mano tėvas pasakė, I saw the picture of the visionary. Aš mačiau regėtojų nuotrauką. And the names of visionary. Ir jų vardus. I know her grandfathers. Aš žinau jų senelius. And this family. Ir jų šeimas. Very, very honest. Labai sąžiningos šeimos. And full of faith in God. Ir stiprios tikėjime. It is not possible these children lie. Ir nėra tikimybės, kad tie vaikai gali meluoti.